Sveiki, aš Aidas Januškevičius, esu kūrybos vadovas įmonėje Make It Happen. Šiandien jums norėčiau papasakoti apie naująjį Samsung S6 monitorių ir jo privalumus. Norėčiau pakalbėti apie Samsung S6 monitoriaus raišką. Kasdien dirbant su vaizdu, tai yra vienas svarbiausių faktorių. Šis monitorius pasižymi aukštesnė QHD raiška, kas vaizdui suteikia daugiau aštrumo. Todėl puikiai tinka darbui su video programomis, taip pat ir redaguoti nuotraukas. Manau, tai puikus ir labai universalus monitorius darbui su vaizdu ir ne tik. Dauguma TV ir interneto produkcijos yra Full HD raiškos, tačiau Samsung monitoriumi galima matyti pilną vaizdą ir dar lieka vietos kitiems programų elementams. Ačiū Jums uždėmesi. Iki!